Sveiki atvykę į Vilniaus universiteto verslo mokyklos tinklalaidę Alter Ego. Aš esu Sandra Gabrielė Vileita ir šiandien kviečiu Jūs susipažinti su Davidu Tokariu, žmogumi, kurio profesinė kelionė prasidėjo nuo svajonės būti krepšininku. Kur tai jį nuvedė, sužinokime šiandien. Labas, Davidai. Labas, Sandra. Kaip jautiesi grįžęs į Alma Mater? Puikiai, super. Labai visada smagu čia grįžti. Nuostabus jausmai, čia mano pirmas kursas fainai praėjo, tada atėjo Covidas, bet bendrai paėmus tai vien patys geriausi jausmai, tiek su administracija verslo mokyklos, vis pasimatyti, jaučiuos laukiamas, tai labai faina. Tikrai esi laukiamas svečias ir labai džiaugiuosi, kad šiandien esi su mumis. Ačiū. Tai šiandienos mūsų tinklalaidės tikslas yra aptarti tavo profesinę kelionę, kaip tau viskas sekėsi, kur buvo gal kokios nors kryžkelės gyvenimo, tai manau, kad turėsime puikų pokalbio pusvalanduką. Tikrai taip, kryžkelių daug buvo. Tai bus smagu išgirsti. Tai visą laiką pradedant mūsų podcastą mes atsigręžiam į pačią vaikystę. Taip. Koks tavo paties ryškiausias yra atsiminimas iš vaikystės? Iš tikrųjų daug yra tų prisiminimų, dabar kažkokio vieno tokio gal sunku būtų atrasti, bet nežinau, iš tikrųjų, kai vaikas augau, tai labai mylėjau krepšinį, tai realiai visą mano vaikystę, kaip ir prisimenu, yra draugai, krepšinis, visokie žaidimai, buvau iš tikrųjų to tipo vaikas, kur kaip mama pavadintų Zavadila, tas, kuris sukviesdavo visus kiemo draugus, dar tuo metu, kai telefonų nebūdavo, eidavai per duris ir tikėdavai, ar čia išleis mama jį ar neišleis, tai būdavau to tipo vaikas, tai tiesiog mano bendrai vaikystės vien geriausi prisiminimai, daug žaidimų, daug sporto iš tikrųjų, bet vieno kažkokio konkretaus negalėčiau gal įvardinti. Taip. Bet iš sporto tai krepšinis ar dar kokios nors šakos buvo? Taip, tai pagrindas buvo krepšinis, iš tikrųjų. Iki pat 17-18 metų svajojau tapti krepšininku, nepavyko, bet jo, iš tikrųjų gyvenau tuo ir vis dar tai yra mano hobis. Taip. Apėmė ir mano tą kitą klausimą, kur norėjau užduoti, tai kokia gal buvo svajonė, kuo norėtum būti užaugęs? Tai iki 17 metų aš dar labai gerai prisimenu pokalbį su tėvais. Kažkada gal 15 metų atsisėdom ir klausim, tai ko tu norėtum užaugęs būti? Tai sakau, tai krepšininku. Ir man net tuo metu nuoširdžiai nekilo kitokia mintis, kad kuo aš galėčiau dar būti krepšininku. Aš tikrai daug dirbau, daug treniravausi, bet tėvai, ir tada prisimenu, tėvai sako, bet pagalvok, gal dar yra kažkas. Ir aš sakau, ne, aš būsiu krepšininkas, aš jums prižadu. Tai aš to netapau, bet galiausiai viskas baigės gerai. Ir tada jau kitos svajonės, sakyčiau, gal prasidėjo kažkur 17-18 metų, kai jau tu pradedi sąmoningai supras, kad gerai, gal aš čia kažko nepasieksiu to, ko aš noriu, ir tada jau pradedi galvoti kažkokius savo kitus hobius, kitas savo aistras pradedi nagrinėti, kur tu labiau linkęs esi. Tai va. Dabar jau taip greitai čia prilėkiam prie tų 17 metų, bet labai, labai smagu girdėti, kad taip ryškiai žinojai, kad čia noriu būti krepšininku, tėvai bandė nuo to kelio nukreipti, bet nepavyko. Tai užsispyrimas irgi yra labai geras ženklas. Tai visgi dar jeigu pabūtumėm tokioj vaikystėje, žinau, kad pirmiausia gyvenai Lietuvoje, tada gyvenai jau kažkur kitur. Primink, kurioj šaly? Tai iki 5 klasės gyvenau Lietuvoje, čia gimiau, čia kaip ir visi. Ir tada po 5 klasės su tėvais išvykom į Didžiąją Britaniją, tai Londone gyvenom, tai kaip ir didelė dalis tautiečių iš tikrųjų tenais išvyko, tai mano tėtis gyveno tenais gal 12 metų, 13 metų ir tada galiausiai nusprendė, kad jau laikas ir mums atsikraustyti tenais, tai tenais 5 klasėje išvykau ir tada į Lietuvą grįžau, kai buvo 10 klasėje. Tai kažkas tokio. Bet tas krepšinis ir ten vis tiek dominavo, taip? Jo, tai ten iš tikrųjų net gal lengviau buvo, nes vis tiek Britanijoje nėra tas krepšinis toks populiarus. Ten šiaip Londone yra labai daug lietuviškų bendruomenių. Tai būtent tenais aš ir žaidžiau, ten buvo tokios bendruomenės lietuvių, tai būdavo komanda pavadinimu Gintaras ir būdavo Baltic Stars, tada vadinasi, tai aš ten už abi komandas žaidžiau. Tai ir tenais man visai neblogai sekėsi, aš tikrųjų ganėtinai gerai žaidžiau ir buvau tapęs naudingiausių žaidėjų, ten iki 16 metų Londone ir viską. Tai tenais iš tikrųjų gal nesakyčiau, tenais mano ta tokia aistra krepšinių ir gimė, nes kai Lietuvoje aš toks buvau pradinėse klasėse, dar tu žaidi, bet tu nejauti kažko, arba ten, kai išvažiavau, supratau, kad tai yra
kažkokia identiteto dalis mano, kad kažkaip aš galiu realizuoti save per krepšinį. Tai buvo mano ir kažkokia tam tikra prasme mano brendimo forma buvo, kai aš galėjau stresą kažkaip tai, nežinau, padėti į šoną, suvaldyti. Taip. Nes tuo metu, kai tu vaikas esi tavęs nelabai moko, kaip tą stresą valdyti, kas ir iš vis yra stresas, kad tu gali vaikas turėti streso, to prasme, tai buvo ta priemonė, kuri man padėjo iš tikrųjų brendimo laikotarpiu kažkaip tai nenuklysti iš tikrųjų iš šono. Mhm. Ir dabar tasai jau kertinis taškas, kaip ir pats paminėjai, ane, kai jau kokių 17 metų, ane, plus minus nutarėjai, kad tokiai gal krepšininkų nebūsiu, tai kur tada jau tos tavo mintis kreipiasi, kuria linkme? Tai pradėjau nagrinėti tiesiog savo kažkokias tai aistras, kur esu labiau linkęs. Tai iš tikrųjų ta istorija, kaip atradau, tarkim, užbėgant įvykiam už akių apie marketingą kalbant, tai kaip aš tą atradau, tai visiškai netikėtai, aš tiesiog tuo metu net neįsivaizdavau, kad socialiniai tinklai yra marketingo kažkoks tai įrankis, tai iš esmės pamačiau reklamą YouTube'ai, buvo toks Tai Lopez ir jeigu gal kažkas prisimins, buvo tokia labai paplitusi reklama, kur Tai Lopez'as filmavos Hello, this is me in my garage, me in Beverly Hills ir aš tą reklamą pamačiau ir aš galvoju, kas šiandien mane labai sudomino, galvoju, kas čia vyksta. Aš paspaudžiu, prisimenu nuorodą ir pamačiau, kad tenais yra jisai pardavinėja socialinių tinklų kursus kažkokius. Tai. Ir aš jų nepirkau, jie brangus buvo, man per daug brangus tuo metu, bet aš supratau, kad va čia yra kažkokia tai niša, kažkas čia yra apie tai. Ir pradėjau tiesiog domėtis, tada tuo metu pamenu, bitkoinas labai stipriai paplito ir to pasiekoje kažkaip pradėjau apie tai daugiau domėtis, apie marketingą žiūrėti ir supratau, kad čia galėtų būti ta vieta, kur galėčiau realizuoti save, nes man tai atrodė įdomu, atrodė perspektyvų svarbiausia ir tada pasikeitė gal iš to, kad jau krepšinis pradėjo eiti į antrą planą ir pradėjau tada ieškoti, kaip save kitur realizuoti. Tai toks įvyko turbūt 17-18 metų tas toks pasikeitimas. Ir kaip tada viskas vystėsi toliau, ane? Ar tai galbūt buvo tos pačios studijos, nes minėjai, kad prisidėjo, tai kaip tas užsikabinimas toliau tęsiasi, nes dabar esi jau tikrai sėkmingas žmogus, ypatingai kalbant apie reklamą, apie mokamą reklamą, tai kaip iki šio taško dabartinio atėjai? Tai 17 metų pamačiau tos kursus, pradėjau tiesiog domėtis, šiek tiek išmokau, kas yra socialinių tinklų marketingas, kaip ten postus postinti, ten taip toliau, kas ten yra impressionai, taip toliau. Ir tada nusprendžiau, kad man noriu kažkokiu tai būdu, nežinau, įprasmintą veiklą ir norėjau gauti darbą. Ir prisimenu, aš esu iš Kėdainių, Kėdainiuose kaip ir nelabai rasi kažką tokio darbo. Ir aš prisimenu, kad būtent tas Tai Lopez'as, jis sako, nueikite, dabar kadangi vyksta toks skaitmenizacija verslų, verslai vis dar yra, tarkim, pizzerijos, restoranai, jie net neturi normalių socialinių tinklų susikūrę. Ir aš galvoju, kaip jaunas žmogus, čia yra galimybių langas man tiesiog nueiti pas tuos verslus ir sakyti, aš galiu jums padėti. Ir galvau, pradžioje aš darysiu tai nemokamai. Aš prisimenu, prie manęs 50 metrų nuo mano namų būdavo pizzerija, iš kurios tą pizzą valgydam, labai gera pizza. Gal atsimenu, kokia tai pizzerija buvo? Super pizza, niekaip, ne per daug unikalus pavadinimas, bet prie pat mano būdavo namų ir mes visada pirkdavom pizzas ir aš buvau vartotojas. Ir aš pamenu, parašiau jiems ir parašiau įmonės vadovui ir sakau, sveiki, aš galėčiau su socialinius tinklus valdyti, panašiai. Ir jisai mane atpažino, nes mes kartu kažkaip krepšinį rajono pirmenybėse žaidėm, mėgėjiškam lygyje. Ir jisai sako, ateik pasikalbam. Ir, žodžiu, mes pasikalbėjom ir jisai sutiko. Ir, žodžiu, tai buvo mano pirmas darbas, marketingo darbas, kuriuo man mokėjo pizzom. Man mokėjo nemokamam pizzom. Tai tas buvo, šitą labai gerai prisimenu, nes tai yra tiesiog faina istorija ir man tai yra ta istorija, kur tokia, aš tuo metu, 17 metų, kai didelė dalis mano amžiaus žmonių, net negalvoja apie kaip save realizuoti, galvoja tiesiog kaip su draugais pabūt panašiai. Aš atėjau, dėjau šitą žingsnį ir galiu drąsiai sakyti, kad jisai vėliau materializavosi į tai, ką aš turiu dabar. Tai buvo mano pirmas darbas su pizzom, tada galiausiai... O klausyk, dar šiek tiek sustabdysiu, tai kaip tai super pizzai sekasi? Tarp kitko, net prieš metus laiką gal man įmonės vadovas rašė, sako, gal prisijungimus dar turi kažkokius. Bet šiaip jinai vis dar egzistuoja, vis dar dirba, kai nuvažiuoju Kėdainiais iš nostalgijos, visada nusiperku pizzą, tai rekomenduoju, Kėdainiuose būsit, super pizza. Dabar reikės jau nuvažiuoti, apsilankyti. Būtinai, ir tada, kai padirbau tenais, iš esmės, tada kokius pusę metų ten padirbau, kažkas labai nesimaterializavo į, tarkim, kažkokį tai didesnį projektą
Ir tada aš nusprendžiau dar kažkaip savo iššūkį mesti, aš susikūriau savo socialinius tinklus, susikūriau Instagramo page'ą ir mano tikslas buvo nuo nulio išauginti Instagramo page'ą, tarkim, iki 20 000 sekėjų ir panašiai. Ir aš pradėjau ieškoti, kokios yra mano, nežinau, aistros, ką aš mėgstu, hobiai. Tai vienas iš dalykų, ką aš labai mėgstu, tai yra istorija. Ir aš susikūriau World of History, page'as yra toks, vis dar egzistuoja, man tada 18 000 followerių turi, nors aš vis dar nieko ten nebedarau, bet aš per 4 mėnesius nuo 0 iki 20 000 organiškai surinkau sekėjų. Ir kaip tau tai pavyko? Ir aš tiesiog, pirmas dalykas, tai aš tiesiog postindau įrašus, keldavau 3 kartus per dieną, tiesiog pasimdau iš interneto nuotrauką, pasimdau kažkokį tai aprašymą Wikipedijai, tuo pačiu mokydavausi pats, kas man labai patiko ir postindau. Tai vat, tada ten rašydavau, pavyzdžiui, kitiem, kuriem labas, gal nori, tarkim, paminėti mane savo puslapį, aš tai savo paminėsiu. Ir taip augo ir iš tikrųjų, netgi biškė, iš tikrųjų gailiuosi, nes jeigu būčiau tęsęs šitą veiklą, aš dabar turbūt turėčiau galimai apie 1 milijoną sekėjų ir toks, kaip pagalvoju, galėčiau pilnai monetizuoti šitą. Bet ta veikla nutrūko, nes po 12 klasės, nes kažkur apie 12 klasę prasidėjo, 12 klasėje aš bandžiau stoti į universitetą ir man nepavyko, aš stojau į universitetą ir kolegiją, tai aš įstojau į kolegiją, bet aš žinau, kad aš noriu į universitetą, būtent į verslo mokyklą, bet nepavyko iš pirmo karto ir tada aš nusprendžiau, iš tikrųjų pasirašiau sutartį su kolegija ir tada galiausiai toks vidinis jausmas užplūdo, kad tai nėra teisingas sprendimas ir aš nusprendžiau eiti kariuomenę. Tiesiog paskutinę sekundę nueinu į savo komplektavimo skyrių, sakau, kada greičiausiai galiu išvažiuoti. Ir sako, po savaitės galiu išvažiuoti. Ir mane ten per 3 dienas prasuko pro medicininę ir aš tada galiausiai atšaukiau tą kolegijos sutartį, išvažiavau į kariuomenę ir tada ta veikla natūraliai nutrūko. Ir po to po kariuomenės galiausiai baigęs kariuomenę turėjau vėlgi tokį virsmo laikotarpį ir tada jau antrą kartą bandžiau stoti į universitetą. Sėkmingai. Sėkmingai, ačiū Dievui. Sėkmingai. Grįžtant prie kariuomenės, kurią paminėjai, tai ką tau davė šitą vietą? Tai daug kas dažniausiai klausia ir dažniausiai klausia žmonės, kurie neatliko tarnybos ir kurie yra tokie... Aš neatlikau, prisipažinsiu. Tai viskas gerai, aš nesmerkiu žmonių, čia yra kiekvieno pasirinkimas. Man tai buvo toks garbės reikalas prieš save, nes aš kaip ir minėjau, buvau visą laiką linkęs į istoriją, pas mane šeimoje yra tradicijos, kad mano tėtis, mano senelis, dažniausiai seneliai, proseneliai prievartiniu būdu gal tarnavo kariuomeniai, o aš žinau, kad aš turėjau pasirinkimą tarnauti savo valstybės kariuomeniai, kuri yra man svarbi ir aš tą norėjau padaryti, tiesiog duoti duoklę valstybei, ta prasme kažkokią tai grąžą už tai visą, ką man davė ir aš tiesiog tikiu tuo, kad jeigu tu nori, kad tau, tarkim, kiti tarnautų, tu pats turi mokėti tarnauti. Tai aš tiesiog, man toks buvo noras tą atlikti tarnybą ir aš galvau, kad tai visų pirma, aišku, buvo motyvas, kad man kariuomenė padės įstoti, nes kariuomenė duoda 0,5 balo stojamojo, tai man kaip ir tas padėjo ir tada tiesiog norėjau savo iš tikrųjų iššūkį mesti, nes po mokyklos tu dažniausiai, kai išeini iš tėvų, tu nesupranti, kas yra gyvenimas. Ir dėl to tas gap yearas vadinamas yra labai populiarus, nes tu tiesiog išeini, patiri pasaulį, patiri tos skausmus, pasižiūri apie ką tai ir tada gali vėl į savo inkubatorių universitete į tam tikrą prasme tos 4-3,5 metų. Tai man tai davė iš tikrųjų didelį iššūkį, buvo tikrai labai sunku, bet aš manau, kad dėl to tapau tik tai geresnis žmogus, ištvermingesnis. Manau, kad subrendau labai greitai ir kai atėjau į universitetą, iš tikrųjų dauguma buvo 19-mečiai, aš metais buvau vyresnis ir jaučiau, kad ta branda gal po to ir pasireiškia kažkaip, man daugiau kantrybės davė, disciplinos siekti sistemingai kažkokių dalykų. Tai atsakyčiau, kad vienas dalykas, kurio aš asmeniškai labiausiai didžiuojas, tarkim, ką aš pats asmeniškai padariau, nes tai buvo mano sprendimas. Geras sprendimas, džiaugiuosi, kad tai priėmei. Ir jeigu dabar toliau žiūrėtumėm į tą profesinę pusę, kuomet jau grįžai iš kariuomenės, nesakai universitetas, tai kaip visgi gavosi, kad grįžai atgal prie to marketingo? Jo. Tai natūraliai iš tikrųjų kariuomenė dėl ko labai man padėjo, nes ten tu turi daug laiko su savim, per daug laiko su savim. Ir nežinau, čia toks gal dabar prilyginčiau tylos stovyklos dalyko, kur tu iš tikrųjų ten negali telefonų naudotis. Didelė dalis laiko, kas yra karo realybė ir šiaip kariuomeniai, kad iš tikrųjų 70% laiko tu iš tikrųjų nieko neveiki. Ne tai, kad nieko neveiki, bet tai yra tokia rutina, ta prasme, nuobodžiauji. Ir tu toj rutinoj, vienintelis dalykas nuobodžioj rutinoj, ką gali padaryti, atsigręžti save.
ir tada tu pradedi galvoti, pradedi šiek tiek gilintis į save. Ir pamenu, mano pagrindinė aspiracija buvo užbaigti tarnybą, ten jie išmoka tam tikrus pinigus ir aš norėjau, svajojau nusipirkti kompiuterį. Nusipirksiu kompiuterį ir galvoju, ir ką aš tada su to kompiuterį dirbsiu, pirmą žaisiu žaidimus, nes labai norėjau. Ir antras dalykas, tai dirbsiu, buvo tokia mano aspiracija. Ir tiesiog natūraliai galvoju, į tarnybos galą galvoju, ką aš galiu daryti ir tiesiog supratau, kad aš turiu nepabaigtų darbų iš esmės su to socialiniais tinklais ir supratau, kad čia yra kelias, kurio aš noriu tęsti ir pabandyti, nes aš turėjau draugą, kuris kartu lygiai grečiai tą patį pradėjo daryti su manimi ir jisai jau buvo pažengęs vienu žingsniu ir man toks buvo spyris į šikną, nes aš žiūriu, jis toliau tęsia šitą veiklą ir ir jam sekas. Jo, ir jam sekas. Ir jis tuo metu, mums ten 18-19 metų, jisai uždirbau pinigus iš to ir aš toks galvoju, aš noriu irgi tą daryti. Ir aš tada baigiau kariuomenę ir aš turėjau tą tokį 4 mėnesių pereinamą laikotarpį tarp tarnybos pabaigos ir stojimo. Ir aš tos 4 mėnesius nusprendžiau pilnai eiti į saviugdą. Pradėjau labai daug knygų skaityti, per 4 mėnesius gal 10-20 knygų perskaičiau, pasiėmiau marketingo kursus ir tai galiu drąsiai teikti, kad tai buvo ta tokia pradžia mano viso tos karjeros, grįžimo atgal į grįžimas ir pratęsimas ir tada stojau verslo mokyklą, tarptautinį verslą, man tiesiog tai buvo toks, man tai labai imponavo, aš žinau, kad noriu daugiau iš gyvenimo, noriu kažką su verslu sieti, kai įstojau tenais ir visą, mokiausi vasarą, supratau, kad viskas materializavosi tai, kad, tiesiog jau ant savo vėžių įstojau ir tada tiesiog jau reikėjo įspręsti logistinius klausimus, tada jau ką toliau daryti, jau pradėjau studijuoti. O kokia knyga gal buvo tokia knyga žvaigždė, kurią iki šiol atsimeni, kad perskaitai ir kelrodė žvaigždė? Iš tikrųjų, nežinau, dabar knyga, kuri daugiausia man įtakos padarė, iš tikrųjų, sakyčiau, yra prisimenu Tony Robinson Pažadink savyje milžiną tuo metu, skaičiau, tokia storoka knyga ir aš prisimenu savo įsikėliau iššūkį, kad kiekvieną dieną po 50 puslapių skaitysiu. Ir aš pamenu, ją perskaičiau ir man pakeitė mano suvokimą apie gyvenimą, nes ta knyga kalba apie mąstymo modelius, ta prasme, kad viskas iš esmės, kas atsitinka gyvenime, yra apie mąstymo modelius ir tai yra apie tai, kaip tu pasižiūrėsi, žinai, kaip mes matom šitą stalą, tarkim, iš tavo kampo matymai jisai kitaip atrodo, tai lygiai tas pats dalykas, tarkim, su skausmu, su sėkme, viskas yra iš esmės užkoduota čia. Antra knyga, gal sakyčiau, buvo Roberto Kiyosakio Vargšas tėtis, turtingas tėtis, vargšas tėtis. Tai irgi pakeitė mano supratimą apie pinigus, supratau, kad iš savo tėvų gal perėmiau tam tikrą įsivaizdavimą apie pinigus, kuris nėra man naudingas, aš jį sugebėjau kažkaip pakeisti, supratau, kad pinigai yra labiau priemonė, negu, tarkim, kažkoks tai siekiamybė ir, sakyčiau, tos knygos tokią įtaką padarė, kad vėliau visai kitaip žiūrėjau ir į pinigus būtent, kad aš žiūrėjau pinigus kaip investiciją, pradėjau anksti investuoti, pradėjau savo gyvenimą ir šiek tiek su investicijom sieti, investavau į save galiausiai, į savo kompetencijas ir kas galiausiai dividendus moka šią dieną ir tikiuosi mokės dar po 10 metų. Čia tai, ką mes iš tikrųjų ir šiom dienom šnekam, kad tikriausiai taip greitai kintančiam pasaulyje, žinai, kur visi, žodžiu, yra irgi ir investuotojai ir visa kita, bet tikriausiai ta svarbiausia investicija visų pirma yra į save patį ir į savo žinias, nes tos žinios anksčiau ar vėliau atsipirks. Taip. Tikrai taip. Ir duos tą finansinę grąžą. Taip. Tai kuomet jau buvai universitetiniam tam laikotarpyje, kaip toliau tęsiasi tada ta karjera marketinge? Ar tai buvo, prasidėjo nuo kažkokios praktikos kažkurio įmonėje, ar galbūt kažkur įsidarbinai? Taip, tai pirmam kurse baigėsi tiesiog mano pirmo kurso metu prasidėjo pandemija, tai šiek tiek sujaukė visus mano planus ir gyvenimo bendrai, nes pirmam kurse tai buvo vienas geriausių mano gyvenimo laikotarpių, nes tai buvo viskas šviežia. Aš atvažiuoju iš mažesnio miesto, iš Kėdainių, ta prasme, aš vienas be tėvų gyvenu. Tai buvo man toks pusę metų laikotarpis, kur buvo, aš viską dariau. Aš sakiau, kad atėjau čia su tokiu maksimalizmo noru, aš sakiau, darysiu viską, ką įmanoma. Aš nuėjau į studentų atstovybę, aš nuėjau į studentų investicinį fondą, aš labai daug dalykų dariau ir visose renginiuose dalyvavau, žodžiu. Ir po to atėjo pandemija, šiek tiek teko sustoti ir tada vasarą, prisimenu, buvo toks atlaisėjimas po pandemijos ir tada galiausiai supratau, kad gerai, universitetas yra faina,
bet universitetas savaime, jisai negarantuoja tau nieko. Tau negarantuoja sėkmės, jis tau duoda supratimą, kompetenciją, galimybę, duoda tą aplinką, bet aš turėsiu viską pats šiaip susikurti. Tai aš pirmo kurso gale vasarą nusprendžiau atlikti savanorišką praktiką, 3 mėnesius GSP Supply įmonė, lietuviška marketingo įmonė, tai turėjau Domantą, tokį mentorių pirmą, tai linkėjimai, jeigu žiūrės. Labai smagu, kai pasako, tiesiog dabar, nežinau, ar pasijaučiau jau tokia vyresnio amžiaus, bet tiesiog kartu su Deividu šį kelią praėjom, nes tuo metu kuravau dar praktikas verslo mokykloje, tai puikiai atsimenu tą tavo kelionę. Būtent, tai turėjau ir tą pirmą tokį mentorių ir pirmą pamatymą, kas yra tas marketingas iš kitos pusės. Aš ten bandžiau daryti dalykus, gavau galimybę daryti dalykus, bet supratau, kad, tarkim, tokia marketingo sritis, kokia ten buvo, nes jinai buvo tokia labiau tradicinė, apie retailą susijusi, tai nelabai man labiau buvo skaitmeninė rinkodara. Ir tuo metu, kai atlikinėjau tą praktiką, mano draugas, kuris, tas pats draugas nuo vaikystės, kurio žaidėm krepšinį nuo vaikystės, ir jisai irgi iš Kėdainių, jisai toliau tęsė tą pačią veiklą ir jisai sako, aš dirbu agentūrų, sako, tik man padėt, būk mano jaunesniuoju darbuotojų kažkokiu, tai sako, tik mėnesį padirbti nemokamai, jeigu patiks, tai pasiliks ir aš sakau, važiuojam. Ir aš tuo momentu vienu metu atlikinėjau 2 praktikas, iš tikrųjų vasarą, ir aš prisimenu tai labai gerai, kad vasarą, pirmas kursas, mano draugai linksmai leidžia laiką, o aš po 12 valandų per dieną dirbu, neapmokamai, kas svarbiausia. Tai ir aš dariau tas praktikas ir galiausiai su GSP Supply baigėsi, labai patiko, labai daug irgi vertės davė ir tada galiausiai kitoje agentūrai mane nusprendė pasilikti. Ir tada rugpjūčio mėnesį iš esmės pabaigiau tą mėnesio praktiką ir tada mane pasiliko ir ten rugsėjo mėnesį gavau savo pirmą 700 eurų prisimenu atlyginimą, turėjau 600 gauti, bet tas įmonės vadovas sako, tu taip gerai dirbai, sako, aš tau 100 dar primesiu. Ir man tas 100 tuo metu tiek daug reiškia ir aš prisimenu, kai gavau tą atlyginimą, čia bus gal juokinga, bet aš visada pasakoju šitą. Pirmas dalykas už 700 eurų, ką aš nusipirkau, buvo Smart TV ir PlayStation 4. Tai ko labiausiai pageidavo širdis. Taip, bet aš, būtent, nes aš to svajojau, aš to neturėjau, aš to svajojau ir aš save apdovanojau ir aš net sutaupiau pinigų iš tos likusios sumos. Tai aš labai prisimenu tą, nes tai man buvo toks triumfas, nežinau, buvo toks triumfas, kad kur parodė man, kad aš teisingam keliesiu. Ir tada galiu pasakyti, kad prasidėjo mano karjera ir nuo to laiko jie man iki dabar jau kažkur yra turbūt 4 metai kokie. Bet žinau, kad savo gyvenime dar turėjai visokių kokių iššūkėlių ir vienas iš jų buvo tikriausiai tas laikotarpis, kai nusprendėjai, kaip aš sakau, viską palikti, mesti ir išvažiuoti. Tai kas tai buvo? Ar tai buvo perdegimo laikotarpis? Taip, tai buvo, sakyčiau, buvo perdegimas iš esmės. Tuo metu iš esmės dirbau agentūroj, dar prieš tą praeitą įmonę, kur būtent įvyko gal tas dirbau agentūroje ir labai buvo intensyvu ir iš esmės mane kaip ir headhuntino, trumpai tariant, ir aš be jokio poilsio perėjau kitą įmonę ir aš jau tada tokių perdegimo požymių turėjau, nes aš 2 metus, tai visiškai universitetas, darbas, ta prasme, tikrai daug buvo ir aš perėjau kitą įmonę, jau su tokio perdegimo ženklais ir tada, žodžiu, toliau dirbau, daug streso buvo, labai daug atsakomybių, nes gavau ir didesnį atlyginimą, tarkim, tokio, ko niekada negalėjau svajoti, bet tokį gavau. Ir atsakomybė, aišku. Ir atsakomybė jo. Ir tada gaunas, kad aš jau ant perdegimo ribos ir tada dar tu užkrauni manęs krūvę ir aš tada 1,5 metų pabuvau ir tada galiausiai supratau, kad ne, čia nėra, čia nėra sveika. Aš esu savo prioritetas ir čia nėra sveika ir tada nusprendžiau išeiti. Ir tada galvoju, man reikia tiesiog atsipūsti, man reikia iš naujo gal atrasti save, nes tuo metu jau jaučiau, kad gal netenkina manęs ten, kur esu, ką darau, ir reikėjo pergalvoti dalykus. Tai aš išėjau ir 3-4 mėnesius nieko neveikiau ir labai prisimenu gerai balandžio mėnesį, man to paskutinė mano diena buvo, aš į Kėdainius grįžtu į savo vienkiemį kaimą ir savo voice memo įrašiau, sakau, sveikas Deividai, ateities Deividai, tikiuosi kažkada klausysi šitą, tai mano tikslas toks dabar. Vasara yra visiškai apie mane, aš pailsiu, aš darau tai, ką noriu, nuo rugsėjo mėnesio aš pradedu statyti verslą, nesvarbu ką statyti, nesvarbu kaip, aš pradedu statyti verslą, nes aš pinigų turėjau sukaupęs, aš turiu kapitalą,
aš tą darysiu, bet vasarą dabar pailsiu. Ir po to, dabar nesenai perklausiau šitą voice, tai buvo toks iš tikrųjų labai nostalgija apėmė. Tai vasarą aš visiškai mečiau viską, pasidarėm road tripą, su mašina važiavom po visą centrinę Europą, iki Kroatijos, daug kelionių turėjau, iš tikrųjų vien per tuos metus 18 ar 20 valstybių aplankiau. Meksiko buvau irgi, kas man buvo ganėtinai irgi egzotiška. Tai tokį visišką nusinulinimą padariau ir tada galiausiai jau vėl, iš tikrųjų netgi tam road trip'e, kai važiavom, kokias 2 savaitės važiavom ir iš nieko nenorėjau, tiesiog man buvo labai faina, aš buvau tokiai ramybei ir po 2 savaičių toks atėjo klik jausmas, aš vėl noriu dirbti. Ir aš tada pradėjau dirbti tiesiog natūraliai. Klientai pradėjo eiti pas mane, aš pradėjau tada rugsėjo mėnesį LinkedIn'e daugiau reikštis, postinti ir galiausiai viskas gavos, kad nuo to vėl naujas startas, kaip sakant, buvo ir dabar viskas nuo to vėl atsispyrimo ir eina. Ir šiuo metu kaip ir statau savo verslą. Taip. Tai realiai, nežinau, ar pats irgi girdi tai, ką aš šneki, kad jau ir vaikystėje buvai toks užsispyręs vaikas, ir kur sakei, va čia aš padarysiu ir man čia tai bus. Kariuomenės restartas, nesakykime, kur sakei, kad turėjai laiko pabūti su savim ir savo mintim, tai vėl neįvyko tas pats reikalas, kad reikėjo biškį pristabdyti, kad atrasti save ir toliau užsispyręs buvai variai ir pasiekė rezultatą. Pas man yra tokia tendencija iš tikrųjų, kur gal ir dauguma žmonių irgi susitapatins su to, kad aš, pavyzdžiui, kai pradedu kažką daryti, iš tikrųjų, net momentas buvo boksą, pradėjau metus lankyti, ir, ta prasme, aš kai pradedu kažką naujo daryti, aš, ta prasme, 120% einu ten. Pasineriu. Jo, bet aš ir sudegu dėl to. Metus boksą atvariau, ta prasme, ir taip stipriai atvariau, kad po to perdėgu ir dabar iš tikrųjų esu sustabdęs tą veiklą, nes tiesiog jau per daug pasidarė, tada vėl tenisą pradėjau 2 mėnesius tenisą pasitreniravau su treneriu. Treneris sako, kad galėtum turnyrę dalyvauti gal 6 mėnesių. Aš iš karto užsiregistravau turnyrą, gavau prieš visus, bet esmė tame, kad norėjau iš karto, taip greit noriu labai. Ir čia iš tikrųjų ir gerai, ir blogai, nes, ta prasme, sprintai gyvenime atneša vertės, nes tu gali per trumpą laiką greitai pastatyti kažką, bet iš esmės viskas yra. Ant kiek tai ilgalaikės bus rezultatas? Tai nėra tvaru. Ir aš tą pradedu suprasti ir mokaus šito, tai yra čia gyvenimo kelionė, tai man trumpai tariant, procesas gilinti save. Minėjai, kad turi savo verslą. Taip. Ir jisai yra būtent apie su mokama reklama susijęs. Taip. Tai pasakyk, prašau, kaip visgi tas pirmas klientas atsirado, ar tai prasidėjo nuo to, kad pradėjai viską LinkedIn'e rašyti, nes irgi intensyviai ir pati tave stebiu LinkedIn'e ir matau, kad taip užsibrėžiai tikslą ir kiekvieną dieną žmogus rašo įrašus ir tie įrašai yra ir edukaciniai, ir pasidalinimai. Tai nuo ko prasidėjo, kaip atsirado tas pirmas klientas? Tai pirmas klientas buvo iš tikrųjų, visi mano klientai ateina dažniausiai per rekomendacijas. Tai mano yra tokia filosofija, kai aš dirbu su kažkuo, aš noriu labai kokybišką paslaugą teikti, aš noriu over deliverint, aš noriu padaryti 110%, kad tu jaustumės, kad gerai, net jeigu rezultatai, tarkim, netenkina, bet tu jaustumės, kad tu turi mano 100% palaikymą. Kad nėra taip, kad aš pasiemu 20 klientų, visiems darau tokį minimumą, kad užsidirbčiau daugiau pinigų ir viskas. Ne, aš noriu teikti gerą paslaugą ir dažniausiai man tai pavyksta, tarkim, verslus auginam ir tada žmonės natūraliai, jie yra linkę tave parekomenduoti. Ir tas laikotarpis, kai minėjau, kad iš esmės mečiau viską ir po to grįžau, pradėjau LinkedIn'e postinti, mano logika buvo tokia ir iš tikrųjų, kurią vienas iš mano tokių žmonių, kuris daugiausiai įtakos mano gyvenimą padarė iš influencerių, tokių yra Alex Hormozy. Jis irgi kalba apie tai, kad pirmą duok, ir po to žmonės tiesiog natūraliai tau grąžins tą. Tai aš pradėjau tiesiog nemokamas konsultacijas teikti, įrašuose savo LinkedIn'o pradėjau teikti nemokamą vertę. Tiesiog sakau, aš darau šitą, daryk šitą ir gausi rezultatus nemokamai visiškai. Ir galiausiai žmonės pastebėjo tą ir žmonės vertina, kad tu jiem nemokamai kažką duodi ir aš visada sakydavau, žiūrėk, aš tau padedu, jeigu tu manai, kad aš esu vertas, parekomenduok mane kažkam. Ir taip atėjo tie klientai, tiesiog natūraliai, ir dabar iš tikrųjų šiuo metu yra tiek klientų, daugiau klientų, negu galiu netgi
apriepti pats, tai iš tikrųjų va, dabar planuoju komandą plėsti, nes šiuo metu turiu kaip ir kelis tokius freelancerius darbuotojus, bet va, noriu jau iš tikrųjų komandą savo plėsti. Tai pirmieji klientai iš esmės mano atėjo per rekomendacijas. Aš pats niekada nerašiau niekam, labas, ar nori dirbti su manim, visi ateina tiesiog taip, nes manau, kad savo gerų darbų tu geriausiai ir pritrauki aukščiausios kokybės klientus. Tikrai taip. Ir čia irgi prie to, kad ką iš pat pradžio sakei, tai svarbiausia yra ne kiekybė, o kokybė, o vėliau, kaip matai, jau tą kiekybę matyti savaime pareina. Taip, būtent. O Deividai, sakyk, prašau, kokia didžiausia apyvarta yra sugeneruota tavo reklamų? Tai bendrai, jeigu jėmant per savo karjerą esu sugeneravęs, dabar sunku iš tikrųjų pamečiau tos skaičius, bet toks labai bendras skaičius, tai tarkim 100 milijonų dolerių, eurų apyvartos, iš esmės esu pats savo rankom, tai reiškia, kad pats sėdėjau Facebook'o Ads Manageryje, leidau reklamas, aš pats esu savo rankom išleidęs apie 30+ milijonų ant Facebook'o, TikTok'o, šiek tiek Snapchat'o ir kitų platformų, tai va, ir esu sugeneravęs 100 milijonų įvairaus tipo verslam, tai yra digital produktai, tai yra, tarkim, kursai, tada yra fiziniai produktai, elektroninės komercijos, ta prasme, nuo papildų, esu dirbęs su daug klientų Australijoje, tarkim, kur atrodo visiškai egzotika, tarkim, kur aš jaunas bičas sėdžiu už ekrano ir, tarkim, leidžiu reklamą moterim skirtą 40+ Australijai. Ir atrodo, toks kognityvinis disonansas yra, bet tu išmoksti susitapatinti su to vartotoju. Ir iš tikrųjų daug įdomių klientų turėjau, kai, pavyzdžiui, pardavinėjom pyragus Australijai ir ta įmonė pardavė, žodžiu, tortą Angelinai Jolie jos gimtadieniai, kuri, žodžiu, skrido savo privačiam lėktuvė. Tai toks įdomus dalykas, toks prisilietė biški tokio pasaulinio lygio įžymybė, atrodo, per sprindį. Geras. O kalbant dar apie klientų ratą, tai jeigu taip reikėtų apibrėžti kokias 3 šalis, kurios tau pačiam atrodo, kad, wow, kaip fainai, kad dirbu. Tai, sakyčiau, pagrindinė Amerika yra, ta prasme, šalis, jeigu kalbam apie valstybės, ta prasme. Tai kaip rinkas, tai Amerika visada yra pagrindinė valstybė, kur dirbam, ta prasme, tai, nes tenais žmonės turi didžiausią vartotojiškumo, tarkim, tą tokį įprotį, tai tenais yra lengviausia parduoti, tada yra Kanada, Britanija, Australija, vadinam Big Four, didysis ketvirtas, dar Zelandija galima būtų įpaišyti ir čia ir tada eina Europą iš esmės, tai sakyčiau tokias. Supratau. Ir jau šiek tiek žygiuojant gal nuo to tokio darbinio gyvenimo, norisi šiek tiek prisiliesti ir prie tavo asmeninio gyvenimo, ne? To Deivido, kuris yra tiesiog namuose. Jeigu tokio laiko, aišku, yra, ne? Glausant tai, ką veikia savo gyvenime. Tai kokių gal hobių turi, ar šiaip kaip atrodo tavo laisvalaikis? Tai šiuo metu mano hobis, sakyčiau, gal sportas yra toks dalykas. Tai aš toks visą gyvenimą iš tikrųjų su sportu gyvenu. Tai ir man labai yra tokiais ciklais, tarkim, boksą intensyviai labai sportavau metus laiko, tada vienu momentu pradėjau mokintis 5 sportus gal, boksas, tenisas, padelis, golfas. Viskas viename, žodžiu. Jo, ir tiesiog viskas viename buvo ir tiesiog man buvo toks laikotarpis, tinklinis, taip toliau. Čia gal bandėjai atrasti, kuri šaka labiau patinka. Jo, tiesiog norėjęs daug ko viską. Ir po to konsolidavos viskas ir tada likau prie bokso, teniso, tai skaičiau gal čia yra tie hobiai sportas, nes mums reikia kažkaip tą stresą, mintis kažkur kitur palikti. Būtent tausia jo, nes kitaip perdėksi greitai. Tai kitas dalykas, tai nežinau, gal mano hobiai visada mėgau politiką, istoriją, tai tarkim, jeigu turiu tik laisvą minutę, einu pasivaikščioti, einu į džimą, plaunu indus, tvarkausi namus, visada pas mane yra podcastas, eina apie politiką arba istoriją, tarkim, tai pats šiuo metu skaitau istorinės knygas, tai ypatingai Lietuvos istorija man yra labai svarbu, man yra įdomu, tai čia nais irgi daug gilinos. Tai skaičiu tokie pagrindiniai dalykai, viskas yra orientuota į savo tokį augimą, to prasme, tobulėjimą. Jo, iš tikrųjų, gal šiek tiek ir neleidžiu savo turėti to tokio laiko švaistimo ir iš tikrųjų dabar... Kas tau yra laiko švaistimas? Kaip tu supranti jį? Pavyzdys, tarkim, aš esu gameris nuo vaikystės, aš daug žaisdavau kompiuterinių žaidimų, dabar aš turiu PlayStation 5 ir čia yra, kažkada buvo mano svajonė.
Ta, kurią nusipirkau už tos pirmus 700. Ten buvo 4, o po to jau ir 5 nusipirkau. Tai, bet jo, tai buvo mano svajonė visada turėti, tarkim, tokį dalyką, galėti žaisti ir aš tą galiu leisti savo, bet aš dabar būna įsijungiu žaidimą, tarp kito užvakarį įsijungiau, 3 minutės pažaidžiau, ką aš bandau apgauti. Tai, čia yra gal blogas dalykas, nes aš iš tikrųjų neleidžiu gal per daug savo atsipalaiduoti, bet toks atrodo, vietoj to, kad aš dabar žaičiau, aš galėčiau eiti į džimą, aš galėčiau sportuoti, aš galėčiau skaityti knygą ir iš tikrųjų čia yra geras ir blogas dalykas. Čia yra, toks, tiesiog aš su tokia kontrastinga asmenybė savo viduje, pas mane yra visada atrodo plėšomi tokie du poliai, ir pastovi kova vyksta tarp to, kad aš esu šiaip toks linkęs atsipalaiduoti, linksmai leisti laiką, bet kita pusė mano sako, ne, tu turi dirbti ir pastovi tokia kova. Tai va čia vienas iš pavyzdžių, ką įvardinčiau savo, kas man atrodo laiko švaistimas, nors tai iš tikrųjų ir nebūtinai, tai gali ir labai padėti, tarkim, atsipalaidavimas. Gal vieniems tai yra žaidimai, kitiems yra sportas, tretiems dar kažkas kitas. Būtent. Mūsų tinklalaidės pagrindinis klausimas irgi mūsų pašnekovams yra būtent apie tą jų alter ego. Tai koks gyvūnas geriausiai tave atspindėtų tavo profesiniam keliui? Jo, aš galvoju, šiaip esu gimęs triušio metais, galvoju, kaip galiu suvesti tuo, bet aš sakyčiau, gal pas mane yra gal keli gyvūnai tokie. Visų pirma, tai, tarkim, chameleonas, kuris prisitaikantis, tarkim, būtų, nes šitoj rinkoje, kur aš dirbu ir bendrai jaunas žmogus šiais laikais dabar dirbtinis intelektas išėjo, tu turi prisitaikyti. Jeigu tu neprisitaikysi pakankamai greitai, tu būsi išstumtas iš rinkos ir tapsi per metus laiko neatsinaujinęs žinių, tu tiesiog tapsi, tas nereikės, trumpai tariant, tavo kompetencija jau nebetems to lygio. Ir kitas tai yra tokia disciplina, nežinau, gal vėžlys, koks būtų, tarkim, toks, jeigu gyvūnais, tarkim, kalbant. Ir tada galiausiai drąsa, iš kur reikalauja. Reikalauja drąsos, tarkim, priimti tokius sprendimus, kurie, tarkim, labai dažnai būna, kad žmogus yra komforte ir kartais reikia išeiti iš to komforto ir reikia priimti tokį labai vadinamą bold decision, kur tu tiesiog turi priimti tokį nepopuliarų sprendimą, kur, pavyzdžiui, tu nueini pas tėvus, tėvai sako, bet tu čia daug uždirbi, tau čia viskas gerai, tu tiesiog dirbk ir, nematysi rūpesčių. Ir mėgaukis gyvenimu. Taip, mėgaukis gyvenimu, bet tu viduje jauti, kad, ne, čia yra, čia ne tai. Čia, aš noriu daugiau, čia manęs jau nebe išpildo manęs kaip žmogaus, tai reikia tokios irgi drąsos, trumpai tariant, priimti tuos sprendimus ir po to su jais gyventi, nes galbūt kartais ir blogą sprendimą priėmė. Tai... Bet iš blogų pasimokom irgi. Taip, tai va čia apie tai yra, kai kalbėjau apie tą knygą Tony Robinsono, kur yra požiūrio kampas. Aš viską į visas savo nesėkmes, blogus sprendimus žiūriu kaip į potencialią pamoką. Tai man padeda išlaikyti tą tokį, neapsikraut per daug savęs spaudimų, priimti blogą sprendimą. Nes jeigu tu pastoji save smerksi už blogus sprendimus, tai tada galiausiai tu bijosi juos priimti. Tu bijosi, paralyžius tave sprendimų priims, aptiks. Ir visgi išvardinai tuos kelis gyvūnus, bet noriu išgirsti tą vieną. Visgi tas vienas. Kaip manai, kuris geriausiai atspindėtų? Jo, tai sakyčiau, gal nežinau, liūtas gal tada. Liūtas, toks ryžtingas, užsispyręs, ne irgi. Bet aš sakyčiau, mano zodiako ženklas ganėtinai gerai apibūdina mane, tarkim, kas yra dvynys, tarkim. Tai, kaip ir minėjau, pas mane yra tie du poliai, tai skaičiu irgi tas labai gerai apibūdintų, tarkim, mano charakterį, kur yra pastovi kova, tarkim, tarp tam tikrų... Tarp vieno ir tarp kito, ne? Alter ego. Taip, būtent tas yra, nes, tarkim, viena pusė, kurią aš LinkedIn'e parodau profesiniai, tai yra tas atsakingas, kompetitingas, tas, kur aš turiu tau suteikti, kai aš teikiu tau paslaugą, tarkim, aš turiu tau suteikti saugumo jausmą, kad prasme, aš tau teikiu paslaugą ir tu turi manim pasitikėti jo, nes aš, tarkim, leidžiu, tarkim, turiu vieną klientą, su kuriuo dabar per dieną išleidžiam $25,000 į Facebook'o reklamai. Ir atrodo, jeigu tas žmogus, ir čia yra jų pinigai dabar, jie negavo investicijų, čia yra jų asmeniniai pinigai. Ir 25,000 tai yra nemažai pinigų ir jis turi manim pasitikėti. Bet kita pusė yra, kur, kaip ir tu klausiai, kur tarp draugų, tarkim, esi, tai aš esu toks labiau, kur stengiuosi tiesiog atsipalaiduoti ir net stengiuosi gal tokiam rimtom temom nekalbėti. Toks tiesiog būna paegzistuoti. Tiesiog toks...
Tai va, ir žmonės yra man ganėtinai svarbus irgi aspektas gyvenime. Vat, kai vat, aš esu toks labiau freelanceris, kur verslą statau, nelabai gal namuose dirbu, tai vat, jaučiu, kad gal šiek tiek ir būna to trūkumo žmonių. Tai irgi pasijaučia, tai vat, vėl dvi pusės ateina, tas, kur noris to ir noris to. Taip. Tai matyčiau irgi dar per gyvenimo kelionę atrasi gal ir tą vieną, o gal visgi ir tos dvi pusės irgi yra gerai, ne? Tai. Noriu, Deividai, tavęs užklausti. Gal labiau, ar galėtum pasakyti kokią tais rekomendaciją žmogui, kuris dar tik pradeda šitą kelią ir pradeda dirbti su reklamom. Tai ką rekomenduotum tokiam žmogui? Nuo ko reiktų pradėti? Jo, tai rekomenduočiau mano naujienlaiškį pasiekti. Kur ras tavo naujienlaiškį? Tai LinkedIn gali nueiti, tenais yra. Tai iš tikrųjų mano tikslas ir yra padėti, tarkim, jauniems specialistams. Iš tikrųjų nemažai jaunų specialistų man būna parašę, sako, wow, ačiū. Nes mano tikslas yra padėti žmonėm, kokiu aš buvau, kai pradėjau. Ir aš kai pradėjau, ten labai šitoje rinkoje ganėtinai mažai yra tokių mentorių. Tai, sakyčiau, yra keli dalykai, ką galima padaryti. Tai visų pirma, pats geriausias sprendimas tai yra tiesiog greitai priimti sprendimus ir greitai tiesiog fokusuotis į darymą. Tai pirmas dalykas, ką rekomenduočiau, tiesiog pasimti kažkokius, tai, tarkim, kalbam apie Facebooko reklamą konkrečiai, Facebooko reklamos kursus kažkokius, jeigu ten žmonės, tarkim, gali visada, jeigu nežino kokius, visada gali susirasti autoritetingą žmogų toj nišoj, gali jam parašyti, žmonės dažniausiai linkiai yra padėti kitiems žmonėms, tai jie pasakys, tarkim, pasimk šitą, pasimk kursus, ir tada eiti ir siūlyti dirbti nemokamai. Tasme, dirbti nemokamai, tol kol galiausiai žmonės tau bus linkę mokėti. Tai buvo tokie du labai atrodo paprasti dalykai, aišku, labai daug mikro žingsnių čia susideda, bet čia yra lengviausias kelias. Vat kaip, tarkim, ir aš padariau, aišku, man labai ten užtruko, tarkim, aš pradėjau kursus eiti kokie 3 metai, kol materializavus, bet jeigu aš norėčiau čia ir dabar, tarkim, sakyčiau, man reikia per pusę metų pasiekti 1000 eurų apyvartą arba, tarkim, pajamas, tai aš pasimčiau kursus ir eičiau per LinkedIną, tarkim, rašinėti visiems, skaičiau, labas, aš tau noriu padėti nemokamai. Dirbsiu tau nemokamai tiek laiko, kol tu sakysi, kad aš esu vertas, tarkim, pinigų tam tikrų. Tai, manau, toks būtų patarimas. Tikiuosi, kad šitas patarimas kažkam pravers, kas klausosi tinklalaidės. Pasieks kažką. Tikrai taip. Tai ačiū tau, Deividai, labai. Buvo labai smagu su tavim pasikalbėti ir man atrodo, kad mes čia dar galėtumėm kokį pusvalandį šnekėti, bet pasiliksime dar tada kitam kartui. Ačiū dar kartelį. Ačiū tau labai. Iš tikrųjų, kaip ir minėjau, labai smagu visada grįžti į verslo mokyklą. Pačios geriausios emocijos, labai smagu visus pamatyti ir ačiū Jums. Labai džiaugiamės tave čia matant. Apsikabinkime, čia mūsų toks firminis laidos pabaiga. Ačiū tau labai.